Labas vakaras, gerbiami Delfi TV žiūrovai. Lietuvos futbolo A lyga žengia jau į paskutinį, penktąjį ratą. Varžovų baudos aikštelė, bet dažnai atneša ir rezultatą. Vėl prie tolimo ir vėl. Štai, žiūrėkit, pirmasis pavojingas momentas. Kas... Labai toli ir dažnai tiksliai. Laimi dar vieną oro dvikovą ir pirmasis įvartis. Pirmasis įvartis Aleksandras Živanovičius. 15-asis numeris, kaip sakoma. Neleido ilgai šalti. Saviem žiūrovam, štai pažiūrėkit. Skaičius kalba pas už save. Dar kartą ir antrasis įvartis. Antrasis įvartis Semiras Kerla. 9 minutė. Tuoj bus pakartojimas. Va, kartais galima sakyti ir sėkmė šį, gali šypsoti panašiuose momentuose, bet vėlgi. Ilgas perdamas link Andro, pastarasis Golubinskui, Golubinskas prie aikštelės, Švirliuką perdamas 3-0. 3-0 kaip iš natų. Kombinacija Michretas Topčiagičius. Michretas Topčiagičius, bet čia, na, ledo ritulyje gali būti Būna tie rezultatyvos balai keliem žaidėjom, čia manyčiau to nusipelno ir Paulius Golubėskas, ir Andro Švenliuga, ir Michretas. Kairiai Brožičius, puikus perdimas nuo šalies nėra, ir Eligijus Jankauskas, 4-0. Na, aišku, turiu priekaištą šiek tiek Sūduvai, kad 6 minutės praėjo nuo trečio įvarčio, aišku, juokauju. Atlantas negailestingai triuškinė. Ir vėl, puikiai ataka. Golubinskas. Puikiai, Golubinskas. Perdavimas 5-0. 5-0. Michretas Topčiagičius. Dar viena puikia kombinacija, vėl Paulius Golubinskas, vėl tos kombinacijos tokios, kad tik tai žiūrėk ir gerėkis. Kita vertus, Atlantas, ojoj, Golubinskas, 6-0. 6-0 Paulius Golubinskas. Nu, ką aš norėjau pasakyti apie Atlantą, beveik primiršau, bet dabar atsiminiau. Atlantas irgi... Pabintis už kamulio, dabar gal... Ne. Kučiūla. Narbo smūgis. Ivanas Kardumas. Atrėmė. Dabar jis susimiro į Kerlą, šiek tiek apsikeidė vietom, Švirliuką. Vėl perdavimas ir vėl nedaug trūko. Tai Sūduvai, tačiau... Ne viskas taip galima sakyti paprasta. Golubinskas nuo šalies nėra. Na ir Lukas Paukštė. Antrų bandym. Atlantas negali. Dabar Sūduva atakuoja. Golubinskas perdavimas Topčiagičius. Gražus epizodas. Ir Michretas. Atlantas gal šiek tiek jau laisviau žaidžia. Geriau ginasi. O čia ir Atlantas atakuoja. Pavojinga situacija. Bonfilsas. Ir pirmasis įvartis. Ir įvartis, kur turbūt sutinka, na, jeigu nelygiai, taip pat kaip Sūduvos įvartį, bet vis tiek. Sūduvos ir galiai, kaip ir sakiau. Bravo jam ir už šias rungtynes, ir už sezoną. Robertas Vėžiavičius jau aikštėje, o Sūduva atakuoja. Eligijus Jankauskas smūgis, rikošetas. Lukas žiūri į teisėjo asistento pusę. Eligijus Jankauskas, kaip perima kamuolį ir smūgis šalia vartų. Šalia vartų. Ir vieta, kurią dažniausiai turėjo būdavo Paulius Golubinskas. Na, bus smūgis ar ne? Topčiagičius. Topčiagičius. Michretas Topčiagičius.
Hektrika. Ir tai yra gražu. Tai yra gražu. Šio trečio įvarčio Michretas nusipelnė kaip niekas kitas. Dar kartą pažiūrėsim. Na, atrodė, kad čia užsikirtimas dar ir tarp kojų. Tarp kojų. Stadiono pranešėjo šūkės. Tuomet pasako komandos pavadimą ir jau... O, čia Banfilsas. Valgysi. Perdavimas. Smogis. Tiesiai lūkia apaukštis. Nelygius Jankauskas. Atomagos Pušičius, sakyčiau, na, sunku išskirti geriausius žaidėjus, kai komanda laimė. Oi, nedaug. O, štuoni. Michretas Topčiakičius mėgsta pokerį. Aišku, vėl ataka, kurioje sudalyvavo ir Robertas Vėžiavičius, Renanas Oliveira ir Karlo Bručičius. Štai, dar vienas Kaukinėjus, Švenliuga bus devintas. Ai, jai, tęsiasi viskas, bet šiaip netaip. Atlantas apsigina, nors dar ne viskas. Lukas Paukti gaudo kamuolį. Metų čempionate, ypač toje antroje pusėje. Živanovičius, smogis! 9-1, o Michretas Topčiakičius muša penktąjį įvartį. Renano Valveiro smūgį pabaigos. Ir tai yra viskas. Jurijus Paškovskis neleidžia, kad švieslentė užsidegtų dviženklis skaičius, gal ir teisinga.